Bestas. Danielis Juvingas vogė kamuolį. Na, kiek kamuolių šiandien yra praradusi Juve. Ir Arnas Butkevičius laisvės statulos. Dėjimas viena ranka 63-53. Antanas Jareika yra užspaustas į kampą su savo komanda ir yra priverstas prašyti jau ant... 53-30. Gražus perdavimus ir dėjimas iš viršaus. Su visu pykčiu išlieja dabar, na, šitą dėjimą įdeda iš... Vytauto sudėtyje Birutis, Žemaitis, Beručka ir Gvezdauskas. Ir starto penketo likęs tik Regimantas Minėtas. Donatas Karolis, koks dėjimas į krepšį su Regimanto Minėto pražanga. Ir koks susivedęs yra Donatas Karolis, kokia puiki jo pirma rungtynių dalis, kiek daug jo gražių prasiveržimų. Apie Geivinas, kamuolys kovoje ir Lukas Lekavičius ten išdyksta, kur atrodo neturėjo būti Lukas Lekavičius. Wow, koks greitis ir kokie Žalgirio komandos gerbėjo plojimai Lekavičiui. Atkovojo kamuolį, nurūko kaip, nežinau, kaip čia kas. Saulės spindulys ir pelnė taškus. Panašiai kaip vakar Kauno Žalgiris. Iš tikrųjų nepasigailėjo Pasvalio pieno žvaigždžių. 107-51 ten rezultatas. Kučo, galingas blokas, užsivedęs Lietkabelio puolėjas. Trykšta geromis emocijomis, iš tikrųjų spūdingai. Ne pirmą kartą, beje, jau šiandien Žygimantas Kučas taip spaudžia prie lentos varžovo mestą kamuolį. Tikras toks dirnys. Dirnys yra Žygimantas Kučas. Virginijus Šeškus ir pats atrodo jau susitaiko su pralaimėjimu. Patiko mano pasirodymas. Laukite naujo epizodo LKL Facebook paskyroje.